Sveiki, mylėjai. Na kągi, jau kaip ir vasara, ne tik įpusėjo, bet ir eina į galą. Kiek čia beliko, mėnuo laiko ir mes jau grįšim turbūt į patalpas, mažai begalėsim būti kažkur tai gamtoj. Nors, aišku, kaip sakoma, blogo oro nėra, tik tai apsirengti reikia smagiai, ką būtų. Ir galima, aišku, ir žiemą būti visur gamtoj. Bet šiandien mes kalbėsim apie akvariuminius augalus, nes tai yra viena iš tokių didžiausių problemų akvariumistams, kurie, sakykime, taip neturi daug tos patirties ir aš gaunu daug labai klausimų, kodėl, sakykime, tie augalai neauga. Tai vat mes šiandien ir pakalbinsim mūsų, sakykime, taip jau laidos draugo, pono Gintaro, kuris yra tikrai vienas turbūt iš pačių geriausių augalų augintojų akvariuminių. Turbūt gal ir Lietuvoj, kažin ar žinočiau geresnį. O šiaip jau mes šiandien bandysim jums padėti. Ši laida tai yra apie akvariuminius augalus. Sveikas, dėkui tau už pagalbą, už konsultacijas. Visada malonu pas tave pabūti, reiškia, salone, pasidžiaugti tiek gyvais augalais, tiek gyvom žuvim. Va, ir sakykim, tikrai, nuo ko prasideda, reiškia, augalinis akvariumas, nes jų ir stilių įvairių yra, reiškia, ir apšvietimas daug, reiškia, taigi galbūt plačiau tu ir nuo pat pradžių. Čia augalinis akvariumas, kaip ir visi kiti akvariumai, turbūt prasideda nuo pagrindinių taisyklių gyvenimo ir teisingo sudėjimo akvariumą to, ko reikia. Tai daugama žmonių žino, kad tai yra elementarūs dalykai, kad ir minkštas vanduo turėtų būti startui akvariumui naudojamas, būtinai turi būti gerosios bakterijos naudojamas. O tokie kertiniai dalykai, sakykime, kas svarbu augaliniam akvariumui, tai labai svarbu grunto parinkimas yra. Be abejo, augaliniam akvariumui jis turi būti smulkus, kuo smulkesnis, to geriau tie augaliukai augs, bet neturi būti per daug smulkus, nes tada užkimša kvepavimo kanalų šaknim ir būna, kad dažnai dugnas užrūksa. Tai rekomenduočiau žmonėms, kurie nori įsigyti akvariumus augalinius, pirmoje eilėje atkreipdėmėsi į gruntą ir antras dalykas į gruntinės trašas. Jos yra labai būtinos, ta prasme, norint užtikrinti metus, du augalų auginimą be problemų. Pagrindė struktūra ir sudėtis yra daugmaž vienoda. Todėl tik tai reikia pasiskaičiuoti pagal akvariumo tūrį, sudėti jas į dugną, toliau antras sluoksnis eina praplautas gruntas, kaip aš sakiau, geriausiai rinkti smulkų. Žmonės dažnai klausia, kokį gruntą, šviesų ar tamsų. Yra privalumai ir šviesaus, ir tamsaus. Kaip žinome, tamsaus grunto žuvis mažiau stresuoja. Šviesus gruntas be abejo atrodo geriau, bet jis daugiau žaliuos. Nu, aišku, galima apšvietimą atitaikyti, suderinti taip, kad jis tikrai nežaliuos. Ir ant šviesaus grunto gal visas vaizdas kitaip atrodys. Tamsus gruntas vėlgi turi tokį privalumą, kad, sakykime, jeigu mes sudedam gerą apšvietimą ir tamsų gruntą, tamsą nugarėlę, tada visi augalai ir visos žuvis šviečios, įgauna ryškės spalvos. Tai būtent ant tamsaus grunto. Ir, kaip sakiau, žuvis pačios mažiau stresuoja. Tai va tokie būtų skirtumai tų gruntų. Ir sudėjus šitos dalykus galima leisti akvariumo vandenį. Patarčiau visada minkštą. Galima pusę kieto, pusę minkšto. Dažniausiai žmonės turi tik vandentiką vandenį arba šulinį. Tai galima minkštyti arba iš šaltinių vandenių, arba perkant parduotuvėje geriamą vandenį. Ir principe reiktų sudėti tos dalykus, kas liečia akvariumo chemiją. Tai bakterijas būtinai gerasias užleis, kad susiformuotų akvariume pusiausvyrą ir jis galėtų greičiau startuoti. Tai yra labai svarbu. Plius yra dar vadinami vandens kondicionieriai, kurie yra pilami tam, kad surištų sunkiosius metalus, kurie yra vandentiekio vandenyje ir taip pat vaidina, nuimant streso žuvimines svarbu vaidmenį. Tai praktiškai tokie ir pagrindiniai reikalavimai būtų ir daug kas klausia žmonių, ar galima augalus iškart sodinti. Ta prasme, sudėjom gruntą, supylėm vandenį, be abejo galima. Ir yra du variantai. Vieni žmonės mėgsta sudinti augalus vandenį, tai galima daryti. Kiti mėgsta sudinti sausumoje ir paskui užleisti vandenį akvariumą. Abu būdai yra geri. Tik nežinau, man pačiam yra patogiau sudinti vandenį augalus, kada mes matom, kad jis tikrai neiškils ir
Ir tas pats vaizdas iškart matosi, o žinai, jeigu sudėsim į sausumą augaliukus, supilsim vandenį, jie, kai gaus formą, gali būti vaizdas ne tas, kokį norėjom. Tai, tai sakau, tų būdų yra įvairių. Augalą nusipirkus parduotuvėje galima įlaikyti maišelėje drignai 2 paras. Jeigu žmogus ruošiasi akvariumą, neturi laiko paries iškart susodinti, ten ruošia gruntą, vandenį, tai 2 paras augalas gali būti drignam maišelį be problemų, jis nepraranda formos. Žuvis galim leisti tik po savaitės ar po 10 dienų, kada baigiasi azoto ciklas ir nebėra nitritų, kada žuvis neapsinuodė. Augalus vėlgi, augalas nėra toks jautrus kaip žuvis, galima sodinti iš karto, bet aišku, galima palaukti 1-2 paras, kol, ta prasme, filtras išsidirba paleistas akvariumą, vanduo nuskaidrėja, nes sudėjęs visus šviežius dalykus į akvariumą, tiek bakterijas, tiek gruntą, tiek trašas, jis kažkiek susidrums ir tos matomumas nebus toks geras. Tai rekomenduočiau gal ir palaukti tokią parą. Dar labai svarbus klausimas yra apšvietimas akvariumo, kad prieš sodinant mes turime būtinai apie jį pagalvoti, nes jau su tavimi esam kalbėję laidose, kad tas apšvietimas turi būti 0,5 W į litrą. Jeigu reiškia 100 litrų akvariumas, tai 50 W turi būti apšvietimas. Jeigu žmogaus pirktam tam akvariume nėra tokio apšvietimo, tai tiek mūsų salonas, tiek yra įvairių elektrikų paslaugos, kur galima tikrai dasidėti apšvietimą ir padaryti reikalingą tam akvariumui. Kas nori rimtesnio akvariumo, tai yra japoniškos stiliaus, ten su pievutė ar su gražesniais augalais, be abejo, turėtų pagalvoti apie CO2 sistemą. Tai angliarūgštė sistema, kuri aprūpina augalus pagrindinę maistingąją medžiagą anglies dvideginio. Kai mes žinome, augalai kvepuoja anglies dvideginį ir išskiria deguonį atvirkščiai negu mes. Tai vat, sakykime, tas yra irgi labai svarbus, bet čia jau, sakau, rimtesniam akvariumui, kas jau nori tokių labai lepių augalų, nes mes žinome, yra augalai, kurie reikalauja CO2, anglies dvideginio, kurie nereikalauja, tai va, reikia tai atsižiūrėti irgi. Žmonės, kai mes bendraujam, galvojo, kad labai taip yra viskas paprasta, reiškia, tiesiog, nu sako, aš prieš 20 metų turėjau akvariumą, man ten viskas augo, nežinau net kur dėti augalų. Kuo, reiškia, pasikeitė, reiškia, ar tai tie augalai kažkokie nebe tokie pasidarė, reiškia, ar žmonės, jų mąstymas yra kažkoks netoks iš tikrųjų? Sunku pasakyti, kaip būdo tais laikais, aš tais laikais irgi akvariumus laikytų, bet galiu pabrėžti, kad tais laikais augalų rūšis buvo itin paprastas. Tai buvo anubiai, tai buvo paparčiai, tai buvo valisnerios, tai buvo bombos, ragalapiai ir taip toliau. Praktiškai tie augalai, kurie auga pas mus tvenkiniuose beveik visi. Taip, ir jie nereikalavo ypatingų sąlygų. Dabar, kai tų augalų atsirado iš tropikų vežimo įvairiausią įvairovę, ta prasme, jie spektras yra nuo raudono iki vos nemėlino ir reikalauja biškai kitokių sąlygų. Kai žmogus atėjęs, sako, aš augindavau visą laiką augalų labai daug augdo tais laikais ir aš visada klausiu, kokius tu augindavai. Tada viskas paaiškėja, nes, sakykime, kiek tai valisneriai, tiek ragalapiai, tikrai reikia elementariausių sąlygų, užtekdavo net kitą kartą akvariumą ant palangės padėti su saulės apšvietimu ir ten būdavo džiunglės. O jeigu norime išlaikyti tvarkingą sodą, viską, nu, aš manau, kad reikia įvairių priemonių. Kaip ir visa technologija žemė eina į priekį, mes irgi dabar nesivažinėjom žiguliais ir nesakom, kad gerai buvo ir žiguliu važiuoti, buvo paprasta. Viskas eina į priekį tobulėję, todėl ir akvariumai šiuolaikiniai yra tikrai aprūpinti ir elektronika, ir visko, bet jeigu įmant tą paprastą variantą, kai žmonės visada nori paprastai, pigiai, visada galima pasidaryti, bet sakau, tai reikia laikytis elementarių normų ir taisyklių, kad tai turi akvariumą būti ir bakterijų, turi ir trašų būti, nes kartai žmonės klausia, ar aš nepakenksiu žuvim su tam trašom. Nes, sakykime, tose trašose, kad ir mūsų naudojamas, yra ant tiek mažai tų medžiagų, kad ir supilus visą butelį, tikrai žuvim nieko neatsitiktų. To labiau jis yra natūralios, taip kad, kaip aš sakau, akvariumas yra uždara sistema, sakykime, ežere augalai pasiėmė tas medžiagas iš vandens, iš dirvožemės, su lietaus,
Vandenukų gauna akvariumas uždara sistema, mes turim jame papildyti, nes, sakykime, praeina 2-3 savaitės ir jis resursai yra išnaudojami. Kad ir, sakykime, kai ateina vandens keitimas, paprasčiausias krano vanduo, kodėl jis yra reikalingas? Todėl, kad jame yra daug ištirpusių mineralų ir kitokių medžiagų, kurios pasisavina augalai. Ir tai yra būtina tiesiog. Turėti akvariumą gražų su gyvais augalais, jau, sakykime, jau turi kažką gražaus. Tokį kaip sodą, kažkokį galima įvairių ten, reiškia, dalykų. Net užtektų galbūt krevečių paleisti ir ten jau būtų įdomus tas gyvenimas ir stebėti būtų įdomu. Bet žmonės, kaip nekeista, reiškia, jie vis dėl to. Pagrindinis akcentas akvariumo tai yra žuvis, ne augalai. Aišku, yra tokių žmonių, kuriem praktiškai tik augalai domiasi, augalais, jie jos daugina, bando veisti įvairias rūšius, reiškia, dabar tikrai paminėjai labai daug augalų yra atsiradę, ir tai yra tikrai įdomu, net yra žydinčių augalų, kurie išeina, reiškia, į lauką ir ten žiedus gauna. Bet jeigu mes laikom žuvis, tai vat, kokios vis dėlto turėtų būti žuvis akvariumuose, kur mes norim turėti gražų vaizdą, kad jis būtų skaidrus vanduo, reiškia, ir tų augalų paprasčiausiai jų neišrautų. Aišku, kiek žmonių, tiek skonių yra, kitas, sakykime, gali pasileisti akvariumą 100 neonų, jam bus gražu, o būrelis plaukėjo. O kitas sakys, kas čia per mikroskopinę žuvis, jų net matyti neina. Tai tada rekomenduočiau daryti taip, jeigu žmogus nori augalinio akvariumą ir jam patinka didelės žuvis, tai yra, nu, kas iš tokių akvariminių žuvų bus didelės, tai arba diskusai, arba skalerai. Matom, čia skalerus, tai jie pakankamai didelė žuvis ir gan gražiai atrodo tau augaliniam akvariume. Kitas dalykas, jeigu žmogus sako, nepakankam ant tokių ramių, flegmatiškų žuvių, aš noriu veiksmo, judesio, tai be abejo yra didelė dalis ciklidinių žuvų. Tu puikiai žinai, kad yra ir gražių didelių ciklidinių akvariumų. Bet ten irgi kaip nekeista, juose irgi galima auginti augalus. Ir aš dar pasikartosiu, daugumai žmonių atrodo, kad, sakykime, akvariumas su augalais, tai visada daug dumblių ir daug netvarkos. Tai yra atvirkščiai. Kuo daugiau augalų, mes to turim gražesnį vaizdą ir skaidresnį akvariumą. Sakykime, jeigu akvariumas be augalų, mes tokio skaidrumo niekada nepadarysim. Nebent mes ten statytume kelis filtrus, tą vandenį keistume vieną kartą savaitę ir taip toliau. Bet, sakykime, ten, kur yra augalai ir mes tą pusiausvyrą mažai liečiam, sakykime, vieną kartą į mėnesį ten. Nu, aš neskaitau, kad stiklus reikia pasivalyti savaitę kartą kokią. Tai tas vanduo bus tikrai skaidrus ir gražus. Bet, sakau, ir tam ciklidiniam akvariume įmanoma pasadinti tokius augalus grupėmis, nedaug, kurie padėtų tam vandeniui būti skaidriam ir gražiam. Tai yra tokie kietalapiai augalai kaip anubiai, paparčiai, tu puikiai žinai, bolbyčiai. Jų kelios grupės visiškai gražiai atrodė su tom ciklidiniam žuvim dideliom. Jeigu žmogui to reikia, kitam aišku, gali sakyti, man nereikia tų augalų, man užtenka gražių uolų. Bet, sakau, jeigu yra noras, galima ir ciklidiniam akvariume su dideliom įvairia spalviam žuvim pasadinti grupės augalų, ar tai šakų, ar tai tarp akmenų. Ir jas visai negadins vaizdo ir padės bendrai akvariumo pusiausvyrai. O ciklidinių žuvų įvairuoja taip pat, žinai, yra labai didžiulė. Ir ten, jeigu žmogus nori jų didesnį, tai sakau, va, tokia išeitis yra. Šiek tiek plačiau apie pačių augalų, reiškia, struktūrą, į kurį yra naudojami ir į kokius akvariumus gerų yra sodinami. Tavo paminėta ryčiai yra viena iš samanų. Samanų, kaip mes žinome, yra daug, dideliai įvairuoja. Čia, kaip matome, ryčia jau pripratinta yra būt po vandeniu ir jinai labai gražiai atrodo. Tiesiog ją reikia kartas nuo karto apibarstyti su gruntu ir tiesiog tada įgauna tą povandeninę formą. Ir žmonės kartais mėgsta jos ryšti ant šakų, tarp akmenų, jinai labai puikų vaizdą duoda. Tų samanų yra kelios rūšys, čia va dar matome tamsesnė tokia javos samana. Iš jų taip pat galima sudaryti labai gražų akvariumo peizažą. Kas liečia stiebinius augalus, kaip tu minėjai, kaip čia matome, raudona alternatera yra, jie visi turi, ta prasme, norą kilti iki pat viršaus ir išlysti į paviršių. Tai, bet tai nėra pavojinga, mes jos galima visada kirpti per pusę ir formuoti gražią grupę akvariume, nes kaip žinome, augalai geriausiai atrodo grupėmis suformuoti. Ar tai būtų akvariumas, ar, sakykime, alpinariumų žmonės mėgsta daryti prie savo namų.
Ir tie stiebiniai augalai, kiek aš pastebėjau per savo netrumpą patirtį, kad jie mėgsta būti sodinami grupėm, jie tada tvirčiau jaučiasi. Sakykime, neišmėtyti po vieną ten, o grupėje jaučiasi stiprus augalas ir jis duoda gražų vaizdą akvariume. Toliau yra, kaip tu sakai, turintis tvirtas šakninės sistemas, tai būtent kas tai yra, kriptokarinos yra įvairių rūšių, echinodorusai, anubiai turi tvirtas šaknų sistemas, lelijos turi didelį šaknyną ir at, visi šitie augaliukai reikalauja, aišku, maistingo grunto ir jos reikia dėti geriausiai į tą vietą, kur tas gruntas yra labiausiai aprūpintas maistingom medžiagom. Nes vis tiek jis ištrauks ir iš aplinkui tas maistingas medžiagas, kad augtų. Jeigu trūksta, yra įvairių būdų papildyti tas maistingas medžiagas, yra šaknų lazdelės tokios, kurios įdėjus mes galima pakankamai pastiprinti jį. Na ir kaip tu sakai, yra dar plaukintis augalai, yra įvairūs lapiniai ir iš samanų yra dalis plaukintis, yra smulkia lapiai. Lemnami, nors, sakykime, tokie maži lapeliai, kurie pasileidžia ypač vasarą per visą paviršių, dažnai žmonėms šviesą užstoja, bet aišku, jie turi puikią savybę, labai sugeria nitratus. Tai ta įvairovė yra didžiulė, ypač stiebinių, tai jų yra labai didžiulė įvairovė. Iš tokių mėgstamiausia, ką mūsų žmonės mėgsta, tai yra patys paprasčiausiai, yra galapiai, kabombos, dabar labai populiarus yra ir aromatika ir australis telata, įvairių rūšių, va čia matome, yra Tailando vyšnė, labai gražus augaliukas, aplamai Lietuvos žmonės labai mėgsta vyšnaitą sodinti akvariumus, tai yra ir plačialapė vyšnė, ir Tailando vyšnė, kupstinė vyšnė, iš jų galima, jų ypatybė yra ta, kad jos turi šviesą labai spalvą ir atmuša tą bendrą akvariumo spalvų gamą, ta prasme galima pažaisti su spalvom ir susidaryti labai neblogą vaizdą. Sakykim, kas liečia tos kitalapius augalus, anubiai, paparčiai, balbyčiai, jie turi tokią tamsiai žalią spalvą, kas išduoda, kad jie mėgsta mažiau šviesos, bet ta tamsiai žalia spalva visada jinai gerai atrodo akvariumo kampe, kažkur tai gale, jinai papildo bendrą akvariumo vaizdą. Kaip padaryti, kad viskas susibalansuotų? Ar vis dėlto geriau būtų nusistovėti kažkokį tai stilių ir tą stilių palaikyti paprasčiausiai? Vėlgi pasikartuosiu, kad yra įvairių žmonės ir vienam, sakykisim, kitas sako, o, sako, aš ten į akvariumą turėsiu vos ne kas antrą dieną kišti rankas, košmaras. Kitas gali pasakyti, taigi grįna meditacija, man patinka ten, aš pusę valandą aš pailsiu ir nuo darbo, nuo visko. Sakau, vėlgi visi skirtingi, tu teisingai pastebėjai, kad surasti tą optimalų variantą, kaip geriausiai išlaikyti akvariumą. Tada aš rekomenduočiau žmogui, kuris yra labai užsiėmęs ir, sakykim, akvariumui rastų tik pusvalandį savaitę, nedaugiau. Tai sudin tokius augalus, kur yra lietaigiai. Tai kriptokorinos, anubiai, paparčiai, kurios pasodinai, jie daugmaž tokie išlieka ilgą laiką. Jų nereikia genėti, formuoti. Tiem žmonėm, kurie patinka olandiškas stilius, tai yra daug ilgastiebių augalų, jų grupės, be abejo, jam įdomu jas yra paformuot, pagenėt, pakeistą vaizdą. Ir, sakykime, tas pirmas vaizdas būtų mažiau besikeičiantis, gal žmogui ir labiau patiktų. O, sakykime, tie olandiškas stiliaus akvariumai, kurie yra greitai įgyti, tai tas vaizdas keisis kiekvieną savaitę, bet tokiam akvariumą aš jau siūlyčiau laiko skirti valandą kokį savaitę, gal net dvi, kad jis atrodytų idealiai. To pilnai užtenka, nes visada žmonės klausia, ar sudėtinga akvariumą. Aš visada atsakau, kad ne. Jeigu jūs surasit pusę valandos į savaitę, jūsų akvariumas visada gražiai atrodys. Kiek pagal mano patirtį žinau, jeigu žmogus turi norą, tai užtenka dviejų mėnesių, jau pats puikiai viskas susitvarkė. Ta prasme, jis ateina į saloną, pakonsultuoja, jeigu reikia, pirmą kartą pats nuvažiuoja. Ir, principe, to užtenka, nes, sakykim, kas tas yra pusę valandos į savaitę. Man atrodo, indus mes plaunam daugiau laiko, negu tam akvariumas. Jeigu žmonos neturim, tai būna, kad žmonėms paprasčiausiai
galimybės nesutampa su norais. Va, toks, sakykime, psichologinis momentas. Aš noriu turėti labai gražų akvariumą, išskirtinį, kad pas mane tikrai ateitų svečiai ir džiaugtųsi. Ir tiesiog ir aš pats noriu pasidėti. Nu, bet va, tvarkyti aš jo nenoriu. Tai yra tiesiog arba nemoku, arba tingi. Nu, būkim biedni, bet teisingi, bet taip yra, iš tikrųjų. Galima daryti vėlgi dvejopai. Galima tą akvariumą patikėti specialistui, kad jis prižiūrėtų. Galima pačiam tik grožėtis, aišku, tai kainuos atitinkamą dalį pinigų. Bet aš visada esu už tai, kad jeigu mūsų namie yra gyvas gamtos kampelis, ar tai akvariumas, ar tai šuniukas, ar katė, ar dar kas nors, ar paukšteliai, vis tiek reikalingas šeimininko santykis su ta gyvaja gamta. Ir jeigu jis yra, aš esu matęs ne vieną kartą, kad ar akvariumas, ar gyvas gyvūnas, jis vis dėl žymiai gražiau atrodys ir geriau, kada rūpinasi pats šeimininkas, o ne svetimas žmogus. Ir, nu, sakau, visada rekomenduoju žmonėm pamilti akvariumą ir išmokti patiems tvarkytis, nes jis atiduoda žymiai daugiau, negu mes jį įdedam. Tik aišku, nereikia užmiršti vieno dalyko, tai yra labai svarbi taisyklė, kad akvariumą mes visą laiką turėsim rūmus. Nebus taip, atsakysim. Ai, gal 2 mėnesius jis klėsties čia, aš nelysiu prie. Ne, mėlėje, jeigu jūs norite turėti gražą akvariumą, jis vis tiek turite jiem rodyti dėmesio. Aš suprantu, būna gyvenime situacijų visokių, kad tenka išvažiuoti, tenka ta, bet viskas yra įsprendžiama. O na, kažkaip sureikšminti to dalyko gal ir nereikia. Truputį dėmesio, truputį meilės, kaip ir visam gyvenime. Kur mūsų dėmesys yra, ten tie dalykai auga. O kur jo nėra, ten kenčia. Jeigu mes perkam akvariumą vaikui, kaip neužmiršk, kad tai yra savo, iš tikrųjų viskas. Da. Ir aš pastebėjau, kad žmonės suaugę dažnai perka ir gyvūnus, ypač gyvūnus, šunis, kates, tie žmonės, kuriems patys vaikystėje to neturėjo ir neturėjo net galimybę ir tėvai neleidavo laikyti ir neišūkdė tos meilės netgi tam reikalui visam. Yra laikui svarbi. Aš galvoju, kad tai yra 2 dalykai. Tai yra sąmoningumas ir atsakomybė už tai, kad tu turi namie. Sakykim, kas liečia sąmoningumą ir atsakomybę, tai pas mus, na, kaip paimkim atskirai Lietuvą, kaip ir gerbojus auga, taip ir auga po truputį tas sąmoningumas ir atsakomybė. Sakykim, kiek aš žinau, užsienį išsivyšę šiose šalyse, perkant žuvis ar tai kitos gyvus, ta prasme, padarus, netgi yra užsirašomi klientų telefonai ir jiems yra netgi skambinama po savaitės, po 2 ir klausimą, kaip jūs augintiniai ir taip toliau. Ta prasme, bet gal ir be to skambinimo užsienį gal žmonės biški jau, ta prasme, yra to sąmoningumo prasme gal šiek tiek ir toliau nuėję. Gal drįšiau taip sakyti, nes jiem automatiškai kyla ta atsakomybė už paimtą gyvą daiktą, ar tai būtų žuvis, ar tai koks gyvūnas. Jie tikrai jaučia atsakomybę ir padarys viską, kad jam būtų gerai. O aš suprantu, kad Lietuvoje dar nėra žmonėms, ta prasme, ir daug laisvo laiko, nes vis tiek didžiąją dalį atima darbai, kiek žinome, ir atlyginimai nėra dar dideli pas mus. Todėl ir to laiko gyviem dalykam lieka mažiau. Bet aš galvoju, tai tik laiko klausimas. Ačiū Dievui, kad tie žmonės pas mus taip domisi gyvąją gamtą ir stengiasi ją turėti namuose. Tai nėra blogai, tai sveikintinas dalykas, o kaip tu sakei, kad kartais perka vaikam, nežinau, patarčiau suaugusiam visada pagalvoti apie tai, kad tas vaikas gali po pusės metų netaip domėtis to akvariumo ir kad būt pasiruošus priimti, patiems prisižiūrėti tą gyvąją kampelį ir kas žino, kitą kartą ta vaikui dovana perauga į didelį akvariumą tėvams. Tai va, visokių dalykų yra buvę ir aš kiek žinau savo dukros pažiūrę, kad
ant tiek jie domino žuvis, kai buvo jauna, aišku, paaugo, dabar ta aistra biškai išblėso, bet vis tiek pas ją liko atsakomybė ir pamaitinta žuvis ir sutvarkyta akvariumą. Aš manau, kad nėra blogai, nes visi tie, kurie buvo prisilieti prie gyvos gamtos vaikystėje, aš manau, jie tikrai užaugs tvarkingai žmonėm, niekada nenumės nei šiuklės, nei gyvūnam nuskriaus. Tie dalykai yra kraujai, aš manau. Tu paminėjai tokį dalyką, reiškia, čia vėlgi šiek tiek iš filosofijos sferos, reiškia, bet praleidžia valandų valandas, ypač vaikai prie sėdi prie kompiuterių, reiškia, gaudo gatvėje pokemonus jau dabar. Reiškia, vietoj to, kad su šuniuku pasivaikščiat. Vis dėlto tėvai turėtų ugdyti, reiškia, vaikam ne tik tai tą meilę gamtai, bet ir mąstyti apie tai, kad tas vaikas kažkada tai turės pasirūpinti ir tais tėvais. Nes jeigu nesirūpint žuvytę arba šuniuku, nemanau, kad ir tas tėvas ten ar mama jam rūpės lygos patale būdamas. Tuo atžvilgiu man visada yra etalonas japonų tauta, nes japonai, sakyčiau, tikrai idealiai supranta tą sampratą, kaip rūpintis pagyvenusiu žmogum, pagarba vyresniam ir taip toliau. Ten turbūt nuo amžių pas juos susigulėję tie dalykai yra. Ir sunku pasakyti, bet aš galvoju, turėtų tie dalykai ir pas mus ateiti po truputį, nes vis tiek pasaulis pats matai darosi ant tiek bendras, kad susiję vieni su kitais mes daromės, kad maišosi kultūros, maišosi žmonės ir aš manau, kad atsirasta pagarba ir mūsų toj tautoj vyresniam žmogui ir rūpinimasis tais tėvais, bet tu teisingai pasakė, jeigu vaikas ten nuo vaikystės rūpinasi kažko tai mažesniu už save, aš manau, kad jisai prisimins ir savo tėvus kažkada vėliau. Manau, kad viskas dėliuojasi į gerąją pusę, tik reikia turėti kantrybės ir išlaukti tų dalykų. Na kągi, mylėjai, mūsų laida eina į pabaigą. Mes šiandien pagvildenom ne tik, reiškia, augalų akvariumo temas, bet šiek tiek nuėjom ir gyvenimą. Bet gyvenimas tai yra mūsų sudėdamoji dalis, mes gyvenam kartu. Ir tiesiog kaip balansas akvariume yra, turi būti, reiškia, taip ir mūsų gyvenimas turi būti išbalansuotas, reiškia, be nervų, be streso. Taigi aš jums dar norėčiau tiesiog pasiūlyti pasižiūrėti gražių akvariumo vaizdų. Viso gero.